nenorėčiau pabandyti padaryti neužmarštuodą. Maždaug 9 cm. Skersmens. Padarysim štai tokią gėlytę. Iš vėlgi mūsų kaukės. Ir metaliuką mes į šoną padedam. Dabar čia išdalinam. Taip. Dabar žiūrim, galima padaryti. Ir dabar mes iškirpsim. Taip. Gerai. Gavosi toks. Ir va taip. Dabar mes su jumis išklosim sluoksną įvairiom kryptim. Taip, prispaudžiam trupučiuką. Mes tą vilną kirpsim, todėl mums reikia, kad vilnos plaukeliai būtų sudėlioti chaotiškai įvairių krypčių. Dabar sušlapinam su muiluotu vandeniu. Ir iškart sudėliosim mūsų gėlytės, kad pilnai priglaustų mūsų žydrė medžiaga prie vilnos. Ir pamėtysim lapelių. Gal kažkur panaudosim mes tuos lapelius. Nu ir čia truputėlį pamėtysim. Pažiūrėsim, kas iš to išeis. Kad jau visą mūsų kaukę išnaudoti. Čia, kadangi yra kelių sluoksnių, mes galim ant viršaus įdėti vos sustiprinančią vilnos sluoksnį, kad nepabėgtų mūsų jokia vilna niekur. Tai, pabandysim, pažiūrėsim. Prispaudžiam. Taip, apverčiam. Dabar nuėmam. Ir taip švelniai patrinam. Gėlytės gaunasi mūsų iš apačios. Mes trinam viršui vilną, bet labai švelniai. Vėl uždedam celofaną. Vilnesiai labai švelnas, nes mūsų vilna yra labai dar jautri kiekvienam judesiui. Ir mes labai greitai galim visus plaukelius sujudinti ir patraukti iš vietos. Dabar pakeliam.
matosi, kad ryškėja mūsų gėlytės. Gerai. Pirštinės trumpam nuėmam. Ir padarom štai tokį dalyką. Paimam vilnas. Paimam pieštuką. Vilnas. Visai nedaug, va tiek. Visai nedaug. Paimam flomasterį, pieštuką, nežinau. Susukam ant jo. Susukam, susukam, susukam. Taip. Nuėmam. Dabar mes padalinam ir dedam suktinuką štai čia. Kitas į viduriuką susuktas mūsų suktinukas štai. Dabar padarom nedidelį mažiuko. Nuleidžiam ir prispaudžiam ties viduriuku. Taip, ties viduriuku prispaudžiam gerai. Ir padarom dar vieną didelį. O didelį padarom ant pirštų. Paimam pirštuką. Suvyniojam. Taip. Ir prispaudžiam. Štai pas mus gaunasi 4 viduriukai padaryti. Dabar vėl grįžtam prie pirštinių. Ir mūsų celofano. Tai. Leidžiamės į vėlimo procesą. Švelniai patrinant galima su dviem rankutėm, galima su viena, kaip patogiau. Iš vienos pusės, iš kitos pusės. Jeigu reikia truputėlį nusausinu. Jau judesiai darosi pas mus stipresni. Galima per maišiuką. Maišiuką ant rankos. Ir tiesiog velti pačią vilną. Bet dar per maišiuką. Galim pažiūrėti, kaip čia pas mus gaunasi. Gaunasi puikiai. Dabar nusausinam, kur reikia. Ir pasukinėsim mūsų skudurėlį. Hop. Gerai. Iš pradžių judėsiai mūsų švelnas. Į vieną pusę. Į kitą pusę. Iš pradžių mūsų judesiai turi būti labai švelnus, tam, kad vilnos plaukeliai spėtų įsiskverbti į mūsų medžiagėlę. O kai jau
kai jau jie tarpusavį susidraugauna, mes galim tą spaudimo judesį stiprinti. Jeigu matom, kad kažkur tai susibėgo į vieną krūvą, pataisom. Pirštinės turi būti truputėlį didesnės tam, kad oda pas mus viduje kvepuotų, todėl jos kartais ir gali truputėlį pabėgti, bet mes galim juos ir pataisyti. Ką mes dabar padarysim? Išplausim šitą mūsų veltinuką. Dabar truputėlį nusausinam. Paimam žirklutės. Na štai. Iškirpam. Tuvelsim toliau. Mes sudėjom mūsų našlaitėlės iškirptis. Ir dabar po truputį jas velim. Per daug nespausti. Taisom, kad nesusiveltų mūsų krašteliai, ten kur nereikia. Dabar vėl išplaunam. Patikrinam, ar tvarkingi mūsų krašteliai. Kraštelius vis patikrinam. Dabar jau turime pakankamai stipriai. Bet vis reikia pataisyti mūsų gėlytę. Išplaunam mūsų neužmarštuolės. Ir dar kartą užvėliam. Kad jau tikrai žinotumėm, kad pas mus susivėlė, užsivėlė ir viskas tvirtai laikosi. Gali būti štai ir tokia gėlytė. Gali būti tokia gėlytė. Nu kągi, plaunam, džiovinam ir darom gražias gėlytės.